Sveiki, šiandien rugsėjo 30, 584 karo diena. Aptarsiu prieš tai buvusias kelias dienas, kas įvyko fronto linijoje, bet neakcentuosim į dienas, kas per tą laikotarpį įvyko iš tikro. Aišku, gerų dalykų buvo tai, kad Kupiansko linija buvo visiškai sustojusi, tai buvo praktiškai artileriniai dueliai tik tai vyko. O toliau pasirodė rezervai pietuose ir visa kita apžvelgsim toliau. Pirmiausiai, padėkosiu. Tai, kas spaudė like, tikrai vertėjo. Kas spaudė prenumeruot kanalą. Taip pat, kas prisidėjo prie Contribee, taip pat šiandien šaudykloj. Sako, čia tau, negaliu per Contribee prisidėt. Šaudykloj, čia tau. Tai vat, kai sakau, visokia pagalba projektams yra praverčia ir esu labai dėkingas. Tai pradėkim nuo to, kas vyksta fronto linijoje. Iš tikro, liko paskutinio, sakyčiau, keletą savaičių, gal 3 savaitės maksimum, iki orų pasikeitimo. Ir tai turbūt labai daug kalems. Taip, kaip ir minėjau, jeigu žiūrint fronto liniją, Kupianskas Limanas, kaip tik dabar atsidarinėjo. Taip, kaip tik, Kupianskas Limanas, pas mane atidaryta šitą liniją. Realiai šitoj linijoje 2 dienas rašistai neorganizavo nieko, visiškai nieko, buvo, galima sakyti, visiškas štylius. Nebuvo jokių atakų, jokių puolimo, nieko. Išskyrus dirbo artilerija. Viskas. Bet, kaip sakau, yra žodis bet, čia daug kas pasikeitė. Pirmiausia tai, kad rašistai vykdė dalinių rotaciją. Į čia buvo įmesta 25 armija, kuri išsiskleidė. Aišku, dalis 25 armijos buvo permesta į pietus prie Rubežno. Rubežnas čia yra. Užstrigo pavadinimas. Atsiprašau. Į Melitopolio kryptį. Tai va. Tai sakykime, galbūt dėl to, kad vyko dalinių rotacija. Aišku, per greitai tas dalykas, bet 2 dienos buvo tokia pertrauka ir ukrainiečiai tikrai jautė tą dalyką. Šiam momentui vėl veiksmai suaktyvėjo. Suaktyvėjo pirmiausiai Tiesinkivka. Čia tikrai sukaupė rašistai didelės pajėgas. Ir jie tikrai nenurims vėl bandydami perimti Sinkivką. Tai jie, sakyčiau, sekundė žemėlapis taip. Pagrindinės pajėgos rašistų yra sutelktos Liman Pieršai, Gorobivka, vat šitam vat kvadrate, kuris yra nukreiptas į Sinkivką. Pirmiausias taškas yra Sinkivka, toliau judėjimas Petropavlivka. Čia automatiškai atkirtus ukrainiečių pajėgas galima bus sujungti pajėgas nuo Svatovo iki Čenai. Tai ta prasme gautųsi, kad uždaro ukrainiečius arba ukrainiečiai priversti įsitraukti iš šitos vat, teritorijos. Kislivka vat, šitam kvadrate turėtų palikti. Aišku, kadangi suprastėtų labai stipriai aprūpinimas. Bet šiam momentui jų tikslas yra būtent Petropavlivka antrinis taikinys. Trečias tikslas, aišku, yra Kupiansk Vuzlevoje, čianai. O šita pusė automatiškai iš to išplokė. Aišku, Kupiansk Vuzlevoje, Kupianskas ir vat, šito rajono užvaldymas. Sakyčiau, va tai va viskas atrodytų. Tai yra pirminis dabartinis tikslas, tai ką ir daro. Aišku, kodėl čia telkia, čia yra labai paprastas dalykas, kaip žinom, Valuikį yra viršui. Iš čia viskas tiekiama į šitą hubą. Ir laukiama, kaip sakant, vykdomas papildymas ir ruošiamasi polimo operacijom. Aišku, ir dabar čia nėra labai lengva. Čia iš tikro
rašistai atakuoja. Šiandien bent jau buvo tik stiprus mūšiai, bet kol kas be didelių pakitimų. Antras taškas šitoje linijoje yra Kislyvka, čia yra savų žmonių, tai ten tikrai situacija šiek tiek pasikeitė, kai kurias pozicijas taktinės pasigerino rašistai ties Kislyvka. Čia kažkur Kislyvkos priekyje ties šitą liniją. Aišku, trukdo ukrainiečiams vykdyti savo užduotis ir vėlgi, kai sakau, laukia sunkus momentas. Toliau buvo nekartą susprogdintas perkela, nes tiltai ties Kupiansku buvo susprogdinti, buvo įrengtos perkelos, bet ukrainiečiai įrengė perkelą, rašistai sunaikina. Čia kol kas apsunkinimo didelio nepajaučia, bet saugumo dėliai Hebra sakė važinėja per aplinkui, nevažiuoja per Kupianską šitos tiltos, nes sako, važiuojant gali būti susprogdintas. Tai va, tokia situacija. Toliau mes turime Novojegorivką. Novojegorivką, kai žinot, kaip ir minėjau, čia prieš praeitą savaitį, gal šią savaitį, buvo atkovota šita teritorija, pasigerino ukrainiečiai savo pozicijas, šiek tiek atstumė rašistus į atgal, bet čia nieko kardinaliai nepakeitė, nes rašistai čia sudaro, įrengia gerą plasdarmą, sakykim, taip. Upės žerebėt, prie upės žerebėt, kitoj pusėje įrengė plasdarmą ir iš čia ruošiasi vėlgi Novojegorovkos kryptimi atakuoti, o iš čia išeiti automatiškai jau link Borovaja. Čia kaip jau ir būtų pagrindinis tikslas, Borova kylant Severskai Donetsko skylupe į viršų, praktiškai o čia grįžti į išeities linijas. Iš čia automatiškai atsidaro kelias iš Borovos, jeigu valdant Borovą į Kupianską. Čia kalbu analizė, kas į kur gali duoti ir kodėl tai gali duoti. Tai pirmas dalykas būtų taškas Iziumas, tas, kas buvo pernai atkovota, ir Balaklyje. Tai vat vieni iš pagrindinių krypčių, aišku, nuo Kupiansko atsidaro kelias į Charkovą, tai va čia būtų tikrai jau didelis prasileidimas ukrainiečių, jeigu leistų va taip užimti šitą poziciją, šitas pozicijas. Aišku, sekanti pozicija yra Svetogirskas, Limanas, sakykim, pas rašistus, bet čia jau yra ilgalaikiai perspektyvai. Aišku, kai ir sakau, kad dabar buvo įvesta 25 armija, kuri buvo turėjo būti pagal visą idėją įvesta po 3-4 mėnesių žiemos periodo įvedė anksčiau. Reiškia, tai galima daryti išvadą iš to, kad jau rašistai neturi pajėgumų. Antras dalykas, rašistai skuba dėl laiko apribojimų. Tai kaip ir minėjau, keičiasi oro sąlygos. Tai, ką dabar padarys per 2-3 savaitės, tai ir bus pasiekta. Aišku, kas gerai, kad 25 armija nėra sukomplektuota, yra dalinai. Jeigu neklysto, apie 40%, 30-40% trūkumas jos yra pajėgumų trūkumas. Tai yra nedakomplektacija, tai yra daug, palyginus daug, kaip ruošiantis tokiai operacijai. Bet kai matom, kad tikrai didelė kiekiai čia buvo žmonių permesta ir technikos, aišku, jinai buvo sukaupta, išskaidyta ir vėl dabar sutemta. Tai žiūrėsim, kuo visą tai baigsis, nes kem 6 armija turėjo būti atitraukta pagal visą idėją ir ją turėjo pakeisti 25 armija būtent Kupiansko limano kryptie. Žiūrėsim, kaip jiems seksis, kaip ta situacija bus. Aišku, ukrainiečiai laiko tą gynybą būtent šitoj linijoj, sudėtingai laiko, nes kadangi trūkumas yra artilerijos, sakykime, nėra didelio trūkumo, bet neturi tankų, neturi, aišku, ir minosvaidžių, daug ko trūksta dabar. Šitoje vietoje tos ir artilerijos, galima sakyti, trūksta, nes nėra tiek, kiek yra jos pietuose, kur ten dabar vyksta puolimo operacija. Tai vat viskas čia laikosi ant vyrų ryšto, pasiryžimo ir laukia tikrai turbūt artimas kokias 2-3 savaitės didelį iššūkį ir stiprus mūšį. Pažiūrėsim. Keisės, sakau keisės, nes tikrai 2 dienas buvo štylius, kaip sakė. Netgi generalinis štabas apie tai rašė. Jeigu vyko, tai vyko vietinės reikšmės mūšiukai, kur nieko neįtakoja.
Taip pat Bilhirovka, šiandien mūšiai buvo sustoję, kaip ir visada išlieka aktyvi būtent pramoninė zona. Ir čia daugiau nėra ką ir kalbėti. Aišku, prieš porą dienų rašistai suaktyvėjo, einam link Bachmuto, tai yra šiaurėje, Orichovo Vasilivkoj, deklaravo, kad jie bandė atakuoti va šitaip kažkur šitoj va linijoje, bet pasiekimų nebuvo. Aišku, ukrainiečiai perėmė čia iniciatyvą, yra perimta, bando dabar daryti spaudimą būtent Jakovlivka kryptimi. Čia kaip ir buvo padarytas išėjimas ir bandyti atkirsti šitoj vietoj liniją išlyginti, tai yra liežuvį tą vadinamą. Bet aišku, eina per Vasiukivkas, tai va šitoje vietoje pirmiausiai nori atkirsti, kur tikrai šitas liežuvis sudaro, kylis sudaro didelę problemą ukrainiečiams, tai jie nori šitą dalyką suaktyvino šitoje vietoje savo veiksmus ir bando atkirsti. Aišku, antrinė užduotis yra per Veselį išeiti į va šitą vietą, Jagdinę Berchivka. Tai va, situacija tokia. Čia kol kas mūšiai yra, bet pakitimų nėra. Ir mūšiai yra aktyvus. Toliau turime mes pietus, tai yra Klišievka, Andrijevka, Kurdiumovka. Čia vyksta tikrai aktyvus mūšiai. Klišievkoj mūšiai vyksta palei liniją, geležinkelio liniją. Čia bando rašistai užsimti savo gynybės pozicijas, bet ilgai jiems sunkiai dabar sekasi, sakykime, išlaikyti. Tai yra nepalankios pozicijos, nes aprūpinimas yra, sakykime, labai susilpnėjęs, kadangi pirmas dalykas yra upelis Bachmutka, o antras dalykas yra šitas kelias, kuris eina iš Horlivkos. Pilnumoje yra apšaudomas. Tai reiškia, bėda yra su aprūpinimu ir su sužeistųjų evakuacija. Tai gyvybės kelias yra uždarytas ir jis jau dabar tiksliau apšaudomas, kontroliuojamas ugnies priemonėmis, bet tai apsunkina jų logistiką. Andrijevka mūšiai vyksta jau už geležinkelio. Kai kuriuose vietose yra ukrainiečiai pralaužę geležinkelį ir rašistus atstumė už geležinkelio. Taip pat jau mūšiai prasidėjo dėl Kurdiumovkos ir Ozarianivkos. Tai žiūrėsim, čia artimiausiam savaitėm turėtų, manau, kad daug kas išryškėtų. Ir vienas iš turbūt dalykų gerų, kad iš čia yra daliniai permetami į pietus. Tai yra prie Vukledaro, į tą pusę buvo įmesti ir taip pat buvo įmesti ties Staro Majorsko kryptimi. Tai dėl to galbūt ukrainiečiams čia šiek tiek yra lengviau stumtis, bet tikrai nėra lengvas darbas, tai yra sudėtingas žingsnis po žingsnio, step by step ir judama į priekį. Toliau mūšiai suaktyvėjo Pirmamaisko kryptyje, jeigu mes kalbam apie Avdijivką, taip pat pramoniniai zonoje chemijos gamyklos, ten labai gerai skamba, Kokso chemijos gamykla. Koksas tai ne tas, kur pauostyti reikia. Ten yra, net nežinau, kuris naudojamas iš tikrųjų. Tai yra chemijos gamykla, kuri gamina tam tikrą medžiagas ir tiekia metalurgijos pramonė, aš taip suprantu. Tai va šitoje vietoje vyksta intensyvus mūšiai ir rašistai bando užimti pramoninę zoną, bet kol kas jiems tai nepavyksta. Aišku, tokiu būdu jie dabar naudoja ir aviaciją, ir artileriją, viską, ką turi. Tai bent jau bando sunaikinti chemijos gamyklą. Čia galima taip pasakyti. Puikiai įsitvirtino ukrainiečiai čia po tos operacijos, kaip perėjo link Opitnės. Čia rašistai bando judėti, bet didelio pasiekimo neturi. Aišku, iš čia atsidaro kelias į Spartaką, o jeigu išeisim nuo šito taško, imkime, jeigu pasinaudot
šito plasdarmo plotė, sakykime, Avdijivkos yra, grubiai tariant, 7 km, šiek tiek siaurokas, reikėtų jį praplės bent jau iki Piski, tai jau čia minimaliai būtų reikalavimas toksai, arba išeiti visiškai į Starą Michailovską, ir vat iš čia jau pradėt galima būtų galvoti apie Donecko šturmo operacijas. Aišku, į Donecką lyst, tai būtų tikrai, galbūt šiai dien, sakyčiau, savižudiška, iš ukrainiečių pusės reikėtų kažkur daryti apėjimą, Donecko bandyti blokuoti ir tik tokiu būdu rašysiams leisti atsitraukti arba juos atsitraukiant sunaikinti. Nes jeigu lystų į miesto mūšius Donecko, kaip į Donecko miestą, pats buvęs šiame 14 metais, ten tikrai būtų sudinga. Nežinau, kaip jiems ten sektųsi, nes tokių pajėgumų jie tikrai neturi ir su tuo parengimu būtų labai sunku vykdyti miesto mūšius. O tikrai miesto nušluot, kaip rašys, tai nenori. Tai va tokia situacija yra būtent šitoje kryptyje. Ties Marinka yra realiai viena atakos kryptis ir jinai yra vat, bandoma, čia dabar nežinau, kuri gatvė yra, čia kažkur šitoj vietoj. Realiai, jeigu neklystu, Pergalės gatvė Perimogė, jeigu įsivesi į žemėlapį, tai iš tos gatvės judama būtent šitam, turėtų aš čia, jeigu neklystu, taip, šitą kryptimį ir link gyvenvietės Pobėda. Tai vat šitas kvartalas, sakyčiau, va tai va, atrodo. Rašistai bando atakuoti šitą liniją ir taip atstumti ukrainiečius, bet kol kas vėlgi nėra pakitimų, ukrainiečiai laiko puikiai savo pozicijas. Toliau judam ties Vukledaru, tai Vukledaras projektas įsišaldė, praktiškai vykdo gynybinę užduotis ir ten kol kas jokio judesio nėra. Toliau mes turime Vremenskį iškišulį, tai tas Vremenskį iškišulys yra vadinamas, ukrainiečiai mėgsta vadinti va šitą iškišuliuką. Jie skaito, tai yra Vremenskį iškišulys, čia kur buvo atkovotos tos teritorijos, jam priklauso, tai čia, sakykime, vėlgi mūšiai sustojo tose pozicijose, kokiose, kai buvo išvaduota Staro Majorsko gyvenvietė, jinai turbūt išvaduota buvo prieš 1.5 mėnesio ir čia viskas sustojo. Šiek tiek buvo atkirsta Prijutnojas, bet praeitą savaitę Prijutnojo ukrainiečiai prarado keletą pozicijų apie 200-300 metrų, tai rašistai būtent kažkur tai vat labai nedaug va taip pasistumėjo į priekį va šitoj va vietoj. Aišku, ukrainiečiai bando toliau judėti nuo Prijutnos link Rembivkos ir išeiti į Volodinę, Staromlinovką, Kremenčyk, Novomajorsk. Čianai rašistai, dėl ko sustojo tas visas įsišaldė projektas, ukrainiečiai buvo priversti pereiti į gynimą, dėl to, kad rašistai permetė didelius rezervus ir tokiu būdu privertė ukrainiečius stabdyti puolimą, kaip sakant, stabdyti arklius. Tai jie tai ir padarė, įvedus rezervus linijoje Novodonetsk, Novomajorsk, čia yra upelis. Tai dabar ta linija eina praktiškai per upelį sąlyčio, ukrainiečius išstumė iš tų pozicijų. Tai, sakykime, šitoj krypty ukrainiečiai per paskutinės 2 savaites tikrai prarado savo pozicijas, nebuvo jokių atkovotų pozicijų, jokių pagerintų taktinių situacijų. Ta prasme, šioje vietoje mūšiai vyksta gynybiniai, sakykime taip. Toliau mes turim Rabotino kryptį, tai yra turbūt viena iš aktualiausių šiai dienai krypčių. Šitoje kryptyje pasirodė rezervai buvo įvesti, tai jau patvirtinta, nes yra ir video medžiaga pasirodė, kai Bradley važiuoja šitoje kryptyje kažkur tai į pagalbą. Antras dalykas,
Verbovoje skriptėje video yra iš kelio, jau reiškia link kelio Verbovoje, kur Abramsai, Challengeriai yra numušti, sunaikinti, kita šarvuota technika, tai būtent šitam kelyje į Verbovoje, tai reiškia, ukrainiečiai jau, sakykime, ruošiasi kažkokiom užduotim, nes kadangi įveda rezervus. O rezervai įvedami tada, kada tau reikia pastiprinti gynybą arba ruošiesi perėti puolimo operaciją. Tai kadangi šarvuota technika įvažiuoja, galima įsivaizduoti, kad ruošiasi kažkurioje kryptyje duoti smūgį arba šiek tiek pajudėti į priekį ir ten įsitvirtinti. Tai šiai dienai jau buvo informacijos, kad Verbovojas kryptyje ukrainiečiai buvo pajudėję į priekį ir Verbovojas gyvenvietė liktai buvo už gyvenvietės užėję, bet išėjo. Taip pat šitoje kryptyje yra video, kai pralaužti Sorovikinos linijos drakono dantis, tai dar kartą įrodo, kad jau ukrainiečiai ruošiasi būtent kažkurioje vietoje judėti. Aišku, kaip ir sakau, pirmą užduotis reikia praplėsti placdarmą, nes šiam momentu čia yra 8 km placdarmas, jeigu aš neklystu. 8,5 km placdarmas, kaip ir sakau, 8 km. Tai yra šiek tiek siauras, nes kadangi negali įvesti sunkiosios artilerijos, tai 155 kalibro, kuris palaikytų tavo puolimo metu, tai palaikytų ir užėmus gynybą, kad tave dengtų. Tai šitoje vietoje dabar jiems reikia plasdarmus praplėsti, tai yra pirmas dalykas Verbovoje, Novofedorovka ir turėtų kažkur Luginskė. Taip pat sekanti kryptis yra Kopanė. O Kopanį jų yra viena iš užduočių ir yra, kad ties Kopanį turėtų atrodyti sekundę. Taip. Va, taip turėtų šitas plasdarmas atrodyti. Tada, galima sakyti, jau iš tos šitai padaręs plasdarmą, ukrainiečiai galėtų judėti toliau Takmako kryptimi, į kuri šiai dienai rašistai taip pat tempia didelius pajėgumus. Takmakas jau buvo paruoštas gynybai, bet dar stiprina Takmako gynybos pajėgumus. Tai čia laukia tikrai didelis iššūkis, kaip aš sakiau, ukrainiečiai, jeigu dais iki Takmako šiais metais, tai bus turbūt geriausias rezultatas, kokį gali pasiekti, bent jau šitoje kryptyje. Aš nekalbu apie Volnovachos kryptį, ten, sakyčiau, Staromajorskos kryptyje ukrainiečiai yra įstrigę šiai dienai ir kad pavyks kažką pakeisti artimiausių metų, labai abejoju. Tai sakim, perspektyviu, jų kryptis yra būtent Melitopolio kryptis, judėjimas link Takmako, bent jau šiai dienai. Bet čia irgi rašys, tai yra permetę didelius pajėgumus, tai yra rezervos ir tai sudaro tikrai daug, daug problemų ukrainiečiams. Taip pat įmestos desantinė divizija ir pulkas, tai supraskim, kad įmestas elitas ir tas elitas daug ką padaro. Aišku, viena gerai, kad šitoje vietoje dabar taip, sakykime, šitose pozicijose, kokiose yra ukrainiečiai, puikiai naikina rašistus, būtent juos naikina, silpnina ir reikiamų momentų, manau, kad galės pereiti puolimą. Bet šia sakau, čia bus labai sunki situacija, nes pas ukrainiečius irgi rezervai nėra begaliniai, tai reiškia rezervai begaliniai, tai pirmas dalykas yra gyvosios jėgos, antras dalykas yra technikos. Gera naujiena tai, kad realiai paskutiniom dienom vyko labai intensyvus visose kryptyse, intensyvus artilerinis parengimas, tai yra iš ukrainiečių pusės, šaudmenų netaupė, reiškia, turi paskaičiuotas atsargas ir tokiu būdu silpino priešą, tikrai stipriai silpino. Tai, kaip ir sakau, neveltui buvo turbūt įvestas rezervas būtent Torichovo kryptyje, čia buvo perėję per visus socialinius kanalus, todėl galima drąsiai kalbėti. Ir iš to galima daryti išvadą, kad ukrainiečiai ruošiasi bent jau tikrai praplės plasdarmą. Tai situacija būtent šitoje kryptyje yra tokia. Toliau kalbant apie Chersono pusę Novokachovką, čia niekas nepasikeitė, realiai situacija yra tokia, kokia ir buvo praeitą savaitę užimtas plasdarmas laikomas ties Antonovkos tiltus, yra išplėstas, kaip matėte žemėlapyje, ir kažkam ruošiasi. Todėl aš sakau, kad kažkam, nes realiai sunku būtų pasakyti, ką ukrainiečiai sumastė, nes apie tą kryptį praktiškai informacijos nėra. Aš įsivaizduoju, kad vienas iš dalykų turėtų būti būtent per ten daromas
forsavimas upės ir judama link Armensko. Bet čia sakau, čia kol kas tik tai toks mano mąstymas, nes kaip čia prieš porą dienų ir minėjau, kad per daug visur kitur pajėgumų yra. Ten yra mažiausias pasipriešinimas. Tai vat, šiandien tokia situacija yra fronte. Taip, norėčiau sakyti keletą klausimų. Čia vėl apie tą Marių manęs klauskite Skripkiūno liūdėjimą. Tai aš pasakysiu tiek, kad aš nemačiau jo parduodant daiktus, bet kad yra pažadukas, alkoholikas, tai galiu patvirtinti, man negėda pasakyti akis, nes pats girtas skambino, kalbėjo, gazino dar tiesą. Tai čia girtam liežuvis, kaip sakant, įsilieja. Taip pat jis yra gavęs daiktus, foto yra pas mane, nu, nedėsiu aš tos foto, jeigu reikia, kai sakysit, kažkas įdėk, įrodyk, reikės, tikrai foto yra ir nufotkintas, yra perduotas visiems, kad, ta prasme, kam įdomu, nežinau, kur įdėt, į Telegram kanalą įdėsiu, va, į Telegram kanalą įdėsiu, kaip neša termovizorius, kuriuos gavo iš Blue Yellow, nes tuo metu Blue Yellow tokius termovizorius buvo tik tai importavęs į Ukrainą, tai buvo apie visą paletę termovizorių, tai pirmas mėnuosi, jūs duokit paletę termovizorių tavo žinioj, tu gali duoti, bet tiesiog pasakė, o, manas išduot, mes jam ir išdavėm. Tai vat, tokia situacija buvo, neneiksiu, gavo, tai reiškia, jisai žino, kad yra, bet neatsiskaitė. Todėl skaitau aš jį vagiu ir pažaduku. Daugiau aš nieko negaliu pasakyti. Kur nuėjo tie daiktai, aš nežinau. Ataskaitos neturim. Taip. Čia vėl apie Vagnerius, tai pasakysiu dar kartą, Vagnerių projektas yra sužlugdytas, jisai tikrai nėra toksai, nesvarbu, kad jau pasirodė, kai tik Bachmuto kryptį pamiršau paminėti, Vagneriai pasirodė, bet ne tie Vagneriai. Nes jie yra suskaldyti, tos ginkluotės neturi, moralė sužlugdyta, vadai, kai kurie jau pasitraukė, ten vienintelis stipriojo grandis buvo būtent autoritetas, užmiršau pavardę, gūro garų karininkas, o Prigožinas buvo, sakykime, finansuotas, kuris visą tai, visą kam dirigavo. Tai abudu turėjo autoritetą, vienas vagis, sėdėjęs kalėjime, užsitarnavęs autoritetą ir žino, kaip dirbti su tokiais žmonėm. Dabar ateina, neaišku kas, ateina, išgirgi, vėlgi po kalbos eina, kad Sirijos kompanijai Vagneriui vadovavęs bičas iš tos krypties, aišku, iš Vagnerio, bet tai nebus tas pas Vagneris. Ir aš nematau kol kas iš jo, kad kažkas labiau pavyktų. Ten viskas buvo pasiekta būtent dėl to, kad turėjo atvirus kalėjimus ir iš kalėjimų vežė gyvąją mėsą. Viskas. Mėsos pagalba ėjo į priekį. Taip, toliau. Ar Prigožina žuvo? Aš skaitau, kad žuvo, nes jeigu, sakykime taip, vertinčiau, Prigožinas mėgo dėmesį, jeigu jisai nežūtų, tai būtų jau kažkur pasireiškęs. Dabar tikrai to nėra ir aš skaitau, kad yra žuvęs. Aišku, visuomet yra tikimybė, kad surežisuota ta avarija, bet čia sakau, čia nespėliosim, dedam faktus ant lėkštutės, o Putinas nemėgsta, pirmas dalykas Putinas, kaip aš sakiau, nemėgsta atleisti, jis ir netleido. Jeigu jis vertinant iš tai, kad sprogo lėktuvas, Putinas netleidžia, susipyko su kariuomenė, tai realiai faktai rodo, kad Prigožinas greičiausiai buvo pašalintas. Aš laikausi tos nuomonės. Negreičiausiai jis yra prišalintas. Jeigu jis sugebėjo pasukti tokią operaciją, tai bičas yra buvo geras planuotas. Apie tankų pirkimą spaudoje vėl rašo, čia kaip klausė, kokia nauda iš tų tankų, aš pasakysiu, tankai yra reikalingi, nieko dronai nepakeis. Apie tai reiktų turbūt pašnekėti plačiau apie dronus, dronų panaudojimą, nes kadangi išlieka vis dėlto ugnies gale ne dronuose, o tankuose ir artilerijoje. Taip pat kulkosvaidžiai, nešiojami automatiniai granatsvaidžiai, ta prasme viskas, kas yra šaudo, vis dėlto išlieka ugnies priemonėm. Tai, kad tik sugebėsim automatizuoti distanciniu būdu naudoti kaip dronų, pritvirtinti prie dronų, tai tik tai pagerins kokybė ir sumažins žūtis mūšio laukia. Viskas. Aš laikausi tokios nuomonės, nesvarbu, kad esu pats už dronus, su dronais dirbu, juos bandau integruoti, tikrai dirbu to klausimu labai stipriai, kai ir minėjau, pirmąjį jau išvažiuoju komandiruoti, dronai paruošti, tai nuo kitos savaitės galo, už savaitę, sakykime, dronai jau turėtų būti pirmose fronto linijose ir bandysim toliau testuoti juos, žiūrėti, kaip jie skraido. Kaip ir atsakiau turbūt apie visą kitą, apie klausimus, kurie buvo užduoti. Čia nebuvo tokie labai įdomus, apie kuriuos būtų galima diskutuoti. Tai va, dėkui jums uždėmesi, dėkui, kad stebit, kad prenumeruojat kanalą, kad spaudžiat like, padedat per Contribee platformą. Tai
Iki rytojaus. Rytoj bandysiu apžvelgti savaitės apžvalgą.